Labas rytas, labas rytas. Sveikinuos šiandien iš Kambodžos. Pirma pilna diena. Vakar pasitiko mane su audra, bet jau taip laiku. Vos tik tai prie viešbutuko durų atvažiavau ir pradėjo lyti, bet jau toks neblogas škvalas buvo. O šiandien saulytė šviečia, pasivažinėti kviečia. Tai laukia tokia irgi diena, nes minsiu iki sostinės. Ir laukia 122 kilometrai. Bet tas sostinės pavadinimas, kad net liežuvis neapsiverčia ištarti Honam. Tuoj aš jums čia ištarsiu. Keistas pavadinimas. Phnom Penh. Su tom H raidėm. Kažkaip kitaip turbūt vadinas. Tai va, iki hostelė, ten praleisiu 2 naktis. Ir taip, hostelį 2 naktis ir keliausiu toliau. Tai čia, žinokit, Kambodžoje tikrai neužsibūsiu, nes kainas žymiai didesnės. Ir keliauju į Bankoką, neturiu tiek daug laiką pasimti savo krepšių. Atvykst iš Lietuvos, tai yra atskrent. Viena šeimyna, esu be galo jiems dėkinga, kurie nusprendė man pagelbėti. Iš tikrųjų buvo tikrai nemažai atsiliepusių, aš papostinau savo aprašymą per kelias grupės, tai tikrai labai malonu, jog lietuviai bėdoj nepaliek ir tikrai geranoriškai stengiasi padėti. Gerai, palieku šitą biškį murziną viešbutuką. Viskas nukleckiuota. Bet visai gerai pailsėjau. Tai čia svarbiausia. Tėti. Na va, atsisveikinu su viešbutuku, su šeimyna. Malonus vyriškis, angliškai šnekėja. Nepyka dėl to, kad išlaužiau duris. Bye. Taip, 123 kilometrai. Na va, jau nurėdėjau 35. Dar liko apie... Kiek čia man liko matematika aukštuoji? Tai dar liko 87 kilometrai. Ir doroju mangus iš Vietnamą. Jo labai reikia. Jau įveikiau šiandien pusę atstumą. O dar nėra nei 12. Tai visai neblogai. Bet žinoma, dar liko 61 kilometras. O ten žmogelis miegant plausta. Ir hamakas.
Gerai, ką kambodžiečiai, kaip čia ištarti, mėgsta užkandžiauti? Kiaušinis, bananų ar ryžių lapuose kažkas suviniota. Matau kažkokie svirpliai, žiogai. Na, įdomu. O Kambodžoje irgi va tokias kirpyklas. Žmogelis mieg hamake. Hello. Gatvės įdomybės. Žmonių kasdienybė. Iš tikrųjų labai daug ką praleidžiu, tiesiog nespėju pagauti, bet įdomu žiūrėti į tuos vietinius. Čia irgi labai populiarus užkandis, kas čia kriauklės su čili. Ohoho, kiek mangų. Čia visi maišai, visas tos dėžės pripildytas mangais. Opa. Nemažai to eismo yra, esu 50 km iki sostinės. Šiaip sostinė talpin gal 2,5 milijono, gal dabar daugiau, čia žiūrėjau 23 metų duomenis. Tai nusprendžiau sustoti kavos, įveikiau 70 km, yra 12,40. Prakaituoju litrais, visa šlapia. Kaip aš myliu čia tuos avokadus. Labiau negu kavą. Kiekvieną dieną dabar stengiuosi aš tuos sumuštinukus pasidaryti. Aha. No, please, no. Hey! Hey, come on! No. Atsisėda žmogelis ir pradėjo mano daiktus imti. Pasiūlį parūkyti, nežinau, biškį toks atsilikęs, bet nieko. Ok. Yes. No, please don't take. No, don't take. It's mine. No, it's yours. It's yours. Keep it. This is mine. Please go. Please go. Please go. No. Oh my God. Okay. Hey. Come on, don't take. Come on, leave me. Hey, come on, go. Go. Please go. Go. Leave me. Go. Go. Eina sau koks. Padėk. O Dieve. Gerai, vyruks grįžo. Buvo biškį paėjęs. Čia spėjau. Eina sau gerai, reikia susipakuoti greičiau. O Dieve, koks nenormalus. Griebė mano koją.
Į mane metį. Are you okay? What are you doing, man? Why are you doing this? Dabar. No, thank you. No, thank you. Eina savo. Nieko nepadarysi, tikrai yra psichiškai nestabilus, reikia greičiau iš čia judėti, apsivalyti greitai. Žodžiu, kaip išgamsdina su šituo, parskreda, aišku, ne į mane, nepataikė, bet pipiec, aš net tokios situacijos neturėjau, kad į mane svaidytų tokius daiktus. Vaikai kažkada yra vandens ar kažkokią skyšę apipylę, uboliuką metę, bet tikrai ne metalo gabalą. Wow. Na ir eismas įgavo pagreitį. Šniūrais sunkvežimiai mašinas važiuoja. Gerai. Tokia nemaloni patirtis, bet ėję praėję. Žinot, gerai, kad čia dienos metas ir čia žinau, kad nelabai kas galėtų ir nutikti. Čia greit į gatvę išbėgi ir susilauki tos pagalbos, bet eina savo toks užeitų, jeigu stovyklauja. Šakės. O. Šalmuks. Gerai, atslūga stresas. Galim keliauti toliau. O, matau, mano draugelis priešais. Linguoja iš kairės į dešinę, susipakavę savo šmutkės. Kažkieno dviratį paėmė vartą. Prie visų kabinėjas. Ir čia Kambodžoje irgi yra tokie biški platesni kelkraščiai. Tai visai saugiai jaučiuosi mindama, kad ir intensyvus eismas. Kartais, aišku, ta vieta susiaurėja, bet vis tiek visai neblogai. Tai niekada nereikia sudaryti įspūdžią dėl vienos prastos patirties apie visą populiaciją. Irgi myniau, sustoja vaikinuks, man įdavi šaltų gėrimų. Maišelį energetinis ir vandenuks. Tai ką tik išgėriau tą energetinį. Prieš valandėlę išgėriau kavos. Tai kaip manot, dabar skrisiu? Tos paskutinius 50 kilometrų su vėjeliu. Nesvarbu, kad prieš vėją, bet energijos dabar turėčiau nepritrūkti. Ir sustojau truputį atsigaivinti ir nusiplauti prakaitą. Bet reikia naudoti nemažai kremą nuo saulės, nes tikrai labai intensyvi. Ir nežinau, čia ar kažkam padės toks patarims, bet jeigu, kaip aš būnu, ten nežinau, nuo ryto iki vakaro ant saulės, veidui naudoti specialų veido kremą. Jeigu naudosit kūną, SPF 50, dar ypatingai tą, kur water resistance, vandeniui atsparus, prasideda bėrimai. Porą sykių panaudojau, užkilo tokių gerų guzų, tai reikia truputį investuoti į atskirą kremą veidui. Gerai. Kaip ir pasiruošus tęsti. Žvakės šviesos partija. Čia pilna tokių stendų pakelėse
Ir labai įdomus pavadinimas. Žvakės šviesos partija. Muzikėlė į trasą. Kai nuobodu, ką daugiau beveiksi. Nu, kaip jums tokia reklama pakeliai? Yummy, yummy, yummy. Na va, prasideda sostinė. Dar 16 km iki centriuko. Čia turėtų būti mano pastelis. 122,5. Ulala. Kaip keista būti tokiam vėl hostelį. Aš dabar sėdžiu, žiūriu. Toks daugiau jaunimėlis susirinkęs. Čia yra daugiau toks socializacijas ir vakarėlių hostelis. Tai čia atvažiavau, nes geriausi vertinimai buvo ir iš tikrųjų tikrai pakankamai ramų kambarį gavau. Tai va, visas triukšmas vyks čia. Dabar galima nueiti pasiimti vieną nemokamą gėrimą. Gerai, užsukau į prekybcentrą ir žiūriu kainas, tai čia tikrai gražios irgi. Kiaušinukus porą eurų, dabar norėjau salotų. Irgi va, viskas doleriais užrašyta. 3 doleriai salatytas. Nu jo, kainas tai tikrai wow. Tai iš tikrųjų noriu valgyti, bet nežinau, ką ten hosteliai neleidž gaminti, neleidž savo maistą. Tai, man atrodo, aš sakau, čia vieną brangiausių prekybcentrių. Aš negaliu, žinokit, nuėjau kitą prekybcentrį ir galvoju, bus pigiau. Humusas 3 doleriai, sūris 12 dolerių. Ai, ne, va, gerai, galėsiu pupelių valgyti. Kainas visai neblogas. Panašiai mokėdavau ir Laose. Tai va, užsipirksiu daug pupelių ir gyvensiu pupelėm. Bus tokia nebloga dieta. Tai netgi pienas, kurį pirkdavau už 2 eurus, ten pakuoti 6 vienetai, dar 2 su centais, čia kainavo 5-6 doleriai. Nu nežinau. Ką daryti? Ką čia daryti? Galvoju, užsuksiu į restoraną pavalgyti. Bet irgi eina savo, kokias kainas, doleriais viskas. Kaip? Aš čia tikrai Kambodžoje numesiu nemažai svorio. Viskas, normalų patiekalą užsisakyti apie 7 dolerius. Wow.
nelabai galiu šnekėti, nes yra muzika ir autorių teisės. Kažkoks grybų šutnis. Net nežinau iš tikrųjų. Pavalgiau. Bet labai malonus kolektyvas. 4 eurai už tokį paprastą maistą. Sriubikė buvo tokia aštri, bet galvoju, reikia suvalgyti, sumokėjau dabar $2,5 už ją, valgau. Tai keliauju į hostelį. Tailandas yra žymiai pigesnis. Va, tarkim, į sostinę nuvarai, tai tikrai dar už 2 eurus gali pavalgyti normalų patiekalą, o čia be šansų. Tai va.